Po Austrijos etapo mes gauname Didžiosios Britanijos etapą. Silverstone'as mus pasitiks su ne viena staigmena. Ir tai yra faktas. Lewiso Hamiltono rekordas. Dar viena McLaren piloto dvikova. Eilė patobulinimų ir intriguojantis savaitgalio oras. Turime labai daug ką aptarti, tai nieko daugiau nelaukia. Labą dieną, labas vakaras ar labas rytas, kad ir kur kada bežiūrėtumėte. Aš esu Dominykas ir sveiki atvykę į 2025 Didžiosios Britanijos Grand Prix savaitgalį. Visų pirma, pradėkime nuo pradžių. Didžiosios Britanijos Grand Prix gyvuoja nuo pat Formulės 1 atsiradimo 1950-ųjų. Čia ir įvyko inauguracinės lenktynės, pirmosios Formulės 1 lenktynės šio sporto istorijoje, kur nugalėjo Alfa Romeo komanda su Giuseppe Farina. Šis vyrukas taip pat laimėjo ir pirmą čempionų titulą Formulės 1 istorijoje. Todėl tai yra vardas vertas pagarbos. Tada pilotai lenktyniavo su tokiais bolidais, kurie nors ir atrodo kaip pieniškos dešrelės, vis tiek pranoksta dabartinio Alpine bolido lenktynių tempą. Together really nicely. Driver under pressure is Daniel Ricciardo. Not the most efficient first apex of the chicane for Esteban Ocon, but what's the whole lap time like at the moment? Pati Silverstone'o trasa praėjo nemažai pokyčių. Pirmose lenktynėse 1950-aisiais trasa atrodė gan paprastai. Daug tiesiųjų, greitų ir vidutinio greitumo posūkių ir beveik nei vieno išreikšto lėto posūkio, kur prireiktų didelio stabdymo. Kas įdomu, jog nuo pat pradžių turėjome legendą tapusius Megats and Beckets posūkius, be kurių ši trasa neįsivaizduojama. Silverstone'o trasa, kurioje vyksta Didžiosios Britanijos lenktynių etapas, per istoriją praėjo nemažai pokyčių, kol gavome dabartinę 18 posūkių konfiguraciją. Ratas prasideda nuo tiesiosios ir greito Abbey posūkio bei po jo sekančio U formos ruožo. Tai sunku nutaikyti ir sunku aplenkti, todėl svarbiausia išlikti arti priešininko ir pasinaudoti po jo sekančią DRS tiesiąją. Šios trasos gale yra Brooklands posūkis, kur 2020-aisiais įvyko Lewiso Hamiltono incidentas. Visas lenktynės dominavęs Hamiltonas paskutinėme lenktynių rate susidūrė su kairės padangos sprogimu, kas sukėlė didelę intrigą. Už jo buvo gerokai atitrūkęs Verstappenas, bet nepaisant turėto 30 sekundžių pranašumo, Lewisas vos sugebėjo atvesti Mercedes į pergalę. Toliau turime dar vieną tiesiąją, tik čia nėra DRS zonos. Po to seka 9-asis Kops posūkis, kur įvyko Verstappeno žiauri avarija su Lewisu Hamiltono 2021-aisiais ir štai čia minėtas legendinis Megats and Beckets S tipo posūkis. Bei dar viena tiesioji. Paskutinis sektorius turi įvažiavimą į boksus, vienintelį išreikštą lėtą posūkį visoje trasoje, bei paskutinius 2 posūkius, kur įvyko šis nuostabus momentas. Last on the brakes, Leclerc has that inside line, through goes Hamilton, unbelievable stuff! Pirelli šiemet atvyks su skale minkštesnėmis padangomis. Kietos baltos C2 padangos, vidutinės geltonos C3 padangos, bei minkštos raudonos C5 padangos. Šiemet atsiradus C6 padangai, kuri yra gerokai minkštesnė už pernai metų minkščiausią, Pirelli ir FIA daugelį trasų įveda skale minkštesnės padangas nei pernai. Jų tikslas yra didesnė strategijų įvairovė, kas mano nuomonė kai kuriuose lenktynėse puikiai pasiteisino. Orų prognozė žada lietų. Tai yra įdomu, nes tokiu atveju į rikiuotę įsimeta žalias intermediate ir mėlynos full wet padangos, kas atsitiko ir pernai. Jeigu turime normalaus oro lenktynes, tai greičiausiai bus 2 sustojimų strategija, bet įmanoma ir 1 sustojimo strategija. Viskas priklausys nuo raudonų padangų efektyvumo. Na ir kągi, laikas spėjimams. Dabartinis rezultatas tarp manęs ir dirbtinio intelekto yra 9-9 po Austrijos Grand Prix, tai abu praeitą savaitgalį surinkome po 2 taškus, na ir metas apžvelgti, ką paruošėme abu šį savaitgalį. Tai mano savaitgalio pažiba šį savaitgalį pretenduoja tapti Lewisas Hamiltonas. Man asmeniškai tai yra labai akivaizdus variantas, nes Lewisas visą laiką, visose erose, nesvarbu kokios konfiguracijos buvo bolidai, visose erose jis pasirodo čia fantastiškai. Tiek pastaraisiais metais, kai Mercedes nebuvo labai stiprus, na pernai buvo jisai stiprus, bet 2023 ar 2022 jis vis tiek pasiekdavo podiumą ir tai man išlaiko optimizmą, kad šis podiumo rekordas, netgi Ferrari bolide, kuris atrodo šį sezoną prastokai, jis šitą rekordą išlaikys ir jis pasieks pirmą podiumą šį sezoną. Nes jau kur, bet didžiausia tikimybė, kad Lewisas Hamiltonas užims podiumo poziciją ar netgi sieks pergalės, yra
Didžiosios Britanijos Grand Prix, jo namų tvirtovė. Taip pat žinant tai, kad Ferrari turėtų atsivežti dar labai didelius, labai svarbius galinės pakabos patobulinimus, kurie turėtų išspręsti tas problemas kamavusias viso sezono metu. Tai yra su dugno lentos nusidėvėjimu, su bendru automobilio balansu, su prisitaikymu prie Lewiso Hamiltono stiliaus vairavimo. Tai aš manau, kad šio savaitgalio pažiba bus Lewisas Hamiltonas. Savaitgalio pažiba pagal dirbtinį intelektą yra Oliveris Biermanas. Jeigu tai būtų, kad ateitų lietus, tai aš manau, kad Oliveriui šiek tiek pritrūks sėkmės šį savaitgalį. Haas nemanau, kad bus labai stiprus šioje trasoje. Austrija buvo kur kas palankesnė trasa nei Silverstone'as, todėl manau, kad Oliveris Biermanui, kad pasiektų šitą tašką dirbtinis intelektas, Oliveris Biermanas turi parodyti labai didelį rezultatą. Savaitgalio dugnas pagal mane yra Estebanas Okonas. Tai kaip ir minėjau su Oliveriu Biermanu, čia yra Haas nepalanki trasa. Nors ir pernai Hülkenbergas pasirodė gerai, būtent dėl lietaus ir kaip jis išvysto ir ištraukia iš to automobilio maksimumą, aš nemanau, kad Estebanui Okonui Didžiosios Britanijos Grand Prix pavyks tai padaryti. Ir kadangi trasa yra labai ilga ir greita, nelabai pavyks, turėdamas tokią prastą kvalifikacinę formą, Okonui nepavyks pasiekti daugiau lenktynių tempų, kas buvo jų stiprioji pusė. Taip pat jam asmeniškai irgi tai nėra stipri trasa, su Alpine aš neatsimenu, kad jis parodytų gerą rezultatą, todėl mano savaitgalio dugnas yra Estebanas Okonas. Labai įdomų variantą pateikė dirbtinis intelektas, tai yra Oskaras Piastri. Oskarą Piastri kaip savaitgalio dugną matyčiau tuo met, kai jis būtų visiškai sutriuškintas Lando Norriso, kas yra labai svarbus kriterijus žinant šio sezono kontekstą. Turėtų būti pranoktas tiek Verstappeno, tiek Mercedes lenktynininkų, tiek Ferrari kažkur lenktynininkų. Turėtų nusileisti pakankamai žemai. Na ir galbūt kokią klaidą turėtų padaryti. Tai žinant dabartinę Piastri formą, žinant kaip jisai atrodo viso sezono metu, tai yra sunkiai tikėtina. Toliau savaitgalio komanda pagal mane tai yra vietinė komanda, mylima komanda, istorinė komanda, laimėjusi čia komanda Williams. Visų pirma, namų lenktynės, aš manau, prisideda labai stipriai, nors ir praeitą savaitgalį Red Bull nepasisekė namų tvirtovėje, tačiau manau, kad Williams turėdami tokį automobilį, jiem čia pasiseks. Tiek Carlosas Sainzas neblogai atrodo šioje trasoje, kai pernai parodė labai gerą rezultatą, kai tas bolidas nebuvo tuo metu geras, tada Alexandras Albonas metai iš metų, kai Williams bolidas buvo žymiai prastesnis negu šiemet, jis susirinkdavo tos taškus, netgi Loganas Sargentas būdavo labai arti taškų pastarosius sezonus, tai aš manau, kad jiem čia puikiai seksis. Taip pat Williams yra paruošę paskutinius šiuos sezono patobulinimus, bent jau taip sako gandai, tai kas labai tikėtina, nes viskas yra labai arti, visi fabrikai yra labai arti, tai aš manau, kad savaitgalio komanda turėtų būti Williams. Savaitgalio komanda pagal dirbtinį intelektą yra Racing Bulls. Ir čia gražiai pereiname prie dugninės komandos, nes mano dugninė komanda yra Racing Bulls, tai čia vienas arba kitas bus. Kodėl aš manau, kad Racing Bulls turės sunkų savaitgalį? Visų pirma, kadangi tos komandos yra visos labai lygios, viskas priklauso nuo trasos. Ir kaip ir Haas, taip ir manau, kad Racing Bulls šiek tiek nusileis šį savaitgalį žemiau. Aš manau, kad Williams, Aston Martin ir Sauber turi dabar pranašumą prieš šias dvi komandas. Alpine yra tokia išreikšta dugninė komanda, bet aš manau, po gerų pasirodymų Liamo Lawsono 2 savaitgalius iš eilės, Racing Bulls patirs šiokią tokią nesėkmę. Dugninė komanda pagal dirbtinį intelektą yra Haas, kas labai įdomu, kad Oliverį Biermaną pasirinko, bet dugninė komanda tampa Haas. Viskas galiojo, ką ir minėjau, kad nepalankus automobilis, Biermanui turbūt patirties trūkumas ir Okono nepalanki trasa, bet bei bendra jų problema tai yra kvalifikacija. Aš manau, kad nebus Haas labai aukštai ir tikrai gali būti dugninė komanda. Pole pozicija pagal mane ir pagal dirbtinį intelektą mūsų nuomonė sutapo Lando Norrisas. Atrodo, kad tie McLaren patobulinimai, kurie buvo atvežti į Austriją, suveikė Lando naudai. Sugrįžo kvalifikacijos forma, sugrįžo stiprus pasirodymai, tas lenktynių tempas labai geras ir nors ir buvo atakuojamas Oskaro Piastrio, bet Lando Norrisas šiuo sezono metu atrodo labai stipriai. Jisai atrodė stipriai ir Kanadoje, tik tiesiog
padarė vieną prastą sprendimą ir jo visas savaitgalis nuėjo šunį ant uodegos. Bet iki tol lenktynės buvo labai geras, ką aš minėjau ir savo video, tai dabar jis turi užtikrintumą, po praėjusių lenktynių tas pasitikėjimas savim yra labai aukštas jo pusėje ir aš manau, kad Lando Norrisas tikrai gali laimėti back to back, bet nei dirbtinis intelektas, nei aš nepasirinkome jo kaip nugalėtojo. Aš manau, kad tai bus George'as Russellas. Iš dalies Lando Norrisą pasirinkau tai, kad užsidirbti tašką, nes vis tiek turnyrinė lentelė, kova, sporto principas, tai šiek tiek veikia ir strateginiai sprendimai čia, bet aš manau, kad nugalėtas George'as Russellas, tuo tarpu dirbtinis intelektas mano, kad Maxas Verstappenas, abudu yra išties realūs variantai. Aš manau, šioje trasoje mes galime turėti net 5 pretendentus į pergalę. Neatmesčiau Oskarą Piastrio tikrai, Lewiso Hamiltono tikrai neatmesčiau, jeigu tie patobulinimai, kurie dar ateis į Britaniją, dar pridės to tempo. Ir, vis tiek, greičiausiai mes turėtusime lėtingas lenktynes, todėl tai labai pasiteisins Mercedesam, kurių automobilis tiesiog veikia pasakiškai šaltesnei temperatūrai, šaltoje trasoje ir kaip pliaupia lietus. Prisiminkime, pernai visi šie dalykai buvo ir kas lėmė, kad Lewisas Hamiltonas laimėjo, o George'as Russellas užėmė pole poziciją. Maxas Verstappenas yra puikus, pliaupiant lietui, prisiminkime Braziliją, todėl tikrai visi variantai yra realūs, bet aš manau, kad George'as Russellas turi šiek tiek pranašumą, jis Silverstone yra puikus, tai jo namų trasa ir kaip matėme Kanadoje, kad jeigu jis sugeba pirmauti, tai jis tikrai sugeba ir nugalėti. Todėl mano nugalėtas George'as Russellas, dirbtinio intelekto, Maxas Verstappenas. Taigi ačiū, kad žiūrėjote šitą mano video, būtinai paspauskite subscribe, jeigu jums patinka mano turinys, sekate mano turinį, tikrai man yra nemaža motyvacija. Pasiekite mane Instagrame finišo_1 ir susitiksime jau šį savaitgalį Didžiosios Britanijos Grand Prix. Ate!